Taigi, na ką, svečiuose, su jumis sveikinu Sraubiškas Kudis ir šiandien pasaulio, kai matot, mes esam ant perlik šmelpa, šiandien parodysiu jums aktyvų labai karvių spotą. Tai esu 18 lygio šmelpėje, kai matot štai pagal amūrą, 4 kg. Ir atėjau pasigaudyti, pabandyti kažką geresnio, galbūt įkirs, pažiūrėsim, kad čia bus. Turiu kas 5 žuvis, dar vieną nutrūko, čia markeris geras karpio. Tai va, dar vieną žuvis štai, užkybo. Nu va. Ir kągi mes čia turim, ogi, ko man karpi. Štai žiūrėkit, tas naujas modelis. Žiauri įdomiai atrodo, ką galiu pasakyti. Šiaip trofėjus man tai žiauri gražus. Dėl šito nežinau. Bet, vien žodžiu, esu šiandien 54-63 spoto koordinatėse. Štai žuvis ant antros miškelės vėl. Ar greitai išsitrauksim, pasižiūrėsim, kasgi čia paėmė. Čia yra dar vienas komo karpis, atrodo biškai kaip karosas koksai. 5,1 kilo. Jo, va čia dar senas modelis. Jo, va žiūrėk, naujas. Tai va. Trofėjus štai kaip atrodo. Nu, trofėjus tai šiaip labai patinka. Pats jeigu tiesiog čatas, tai galbūt sakyčiau seno labiau patiko man. Bet trofėjus tai tikrai šitą daug gražesnis modelis yra. Tai va, žvelgia šitas spotas randasi F4 kvadratas, štai čia va, kai matot. Štai turim žuvį. Žuvį. O, dar vienas komunas, žiūrėk, gražus visai. Tuoj pasižiūrėsim, kiek tu būsi. Taipogi, matot, čia gaudo prie tokių žolių, metam galima skaityti tiesiai žolės. Nu, čia toksai per tarpas yra už žolių. Bet mesdami, užmetamės už jų, bet pro jas galima skaityti metam. Ir paskui, kai žuvį traukiam, tai jau kabliukas neįsikabina. Tai mes su žuvim. O kai jeigu tiesiog ištrauktume, tai didelis šansas, kad užkabinsim. Nedidukas. 2,4. Nu va. Tai va, klipas yra palyginus nedidelis, 22 metrai. Visai normaliai toksai. Op, pritraukiu. Na, visų 3 miškiurių, užsidėjęs su 22. Ir pagaliau ateina vakaras. Tai va, vakaras ateis, turėtų prasidėti daugiau čia tų markerių. Galbūt naktį dar kažkas ir didesnio užkips, tai irgi būtų labai neblogai. Ir dabar, kai matot, setuvas yra štai toksai. Tai yra Classic Pop-up Rig sistema. 36 kg antitinkliais plovos litkoras, 90 gramų molio spalvos svarelis. 36 kg retkamos spalvos pavadukas. Štai toksai va. Naudoju 60 cm, 0,46 mm ir štai iš ko pagamintas. Tai va, yra Braid Red Camo, čia toksai materialsas. Kabliukas yra S1 dydžio, vienos meškerės S1, ant kitos S2 uždėjęs, o taip tai mountas pupu boilių plus official corn. Coco and Cream 16 pupas, Coco and Cream Flavor White official corn, kokos nectar dipas ir štai toksai va puva. Tai va puva, čia yra 10 gramų. Corn flour, Coco and Cream Feed Pellets 12, 7, 5, Cream Feed Pellets 8 ir Coconut Cream. Tai va, štai toksai setupas. Žodžiu, kibimas. Antros miškerės, čia turim dar vieną kauman karpį. Labai įdomiai atrodo. Biškis sazanus užneša, ką galiu pasakyti. O, turbūt ateity turėsim ir sazanam pakeitimą, nes, nu, galima skaiti sazanam tokie. Labiau komandas man užneša sazaną. Nežinau. Bet sazanai tai tokie... Nu, galima skaiti jo, tokie... Jeigu komandą pakeitė, tai šitą irgi, manau, pakeisti, nes šitoksai... Kaip ir normaliai sakytume atrodo, bet galbūt, nu, toks nerealistiškas, nežinau, kaip čia net pasakyti. Taip, tikroviškesnį modelį, manau, įlėtų žaidimas. Nu va, o antros, kim, ant pirmos yra... Miškirių, tai va. Matot, ant šitos miškerės jau yra S2-S0 kabliukas, tai jūs atsitūpas tas pats, o ant šitos jūs užsidės S1-S0, bet Coco and Cream 22 dydžio boilių. Tai va, čia yra didesnis, pabandysiu galvoju gal nakties kažką didesnio pagauti, gal ir pasitaikys kažką didesnio, pažiūrėsim tuoj. Nu va, gyvimas. Ir pasižiūrim, kas čia užkybo. Tai va, turim dar vieną komoną, nedidelį. 2,4, štai gyvimas ant pirmos. Tai gražiai paėmė, taip. Oba. Pat markeris jau bus. Galima atbūlų greičiau išsitraukti, sako venga. Ir čia turim mes amūrą.
Grasscarp, okei. Okay. Štai pasiimam, užsimetam. Bam. Ja, super. Jo, pat geriausias kebimas tai yra nakties metu, ryte ir vakare. Būtent šiuo momentu dažniausiai ir užkimba tie ir trofėjai ir kartu chatmarkeriai. Tai va, dienos metu pagauna tų karpių, tikrai galima sakyti, kibimas panašus yra, tik tai, kad kimba daug mažesni. Nu, pasako, ten tų chatmarkerių, bet pagrindė tokie mažesni. Va, šiaip dabar šiuo metu labai daug čia trofėjų yra pagaunamų, bet nebūtent ant koko, kartu gaudama dabar yra ant pony pear masalų. Galiu greitai jums parodyti, pavyzdžiui, kokį black karpį surandam ir štai. Honey per 26 pop-up ir Honey Cream 24 pop-up. Tai va, čia yra šiaip labai dideli boiliai. Kebimą turėsit labai blogas su jais, bet čia jau toksai visiškai atsisėdi ir bandai būtent ant trofėjos. Pagrindę. Taip, tai va, komo karpė. Vienas belekiai ir irgi Honey per. Lagas, tai kodėl ne. Oho, koks ungeris. Tai va, Grasscarp, kur yra amūras, amūrčiks, nerandu amūro. Turi būti graidė, nes čia pagal abecėlį sudėliotas to žuvis yra, tai čia, va. Nu, per laikas matot, visi blue tag yra ir visi yra pagauti būtent šiandien. Tai tikrai visai įdomi, štai turim dar vieną žuvį. Jeigu visų turiu po 16 užsidėčiau, tai tikrai kivimas būtų superinis. Gal pasibandyti, jeigu neturite ant spodo po, tai toliau tai būtinai dėkit 16. Tikrai gerą kebimą turėsit ir galėsit išstirbti to silverio. Nu, man trečios irgi kažkas kimba. Nu, jau paėmė. Nes jau matau nešasi. Bet kažkas nedidelio. Nu, va, čia turim common karpį, 4,2 kg. Ok, super. O jėtus, toks bolis, bet tai tokio nėjo. Ir piugas 2,6. Vapščia mažiukas. Tai va, pabandysim pažvėjot, pasėdėsiu dar iki ryto, galbūt pabaigos, pažiūrėsim kaip bus. Tai va, taip galiu greit trofėjų dydžius pasakyti. Grasscarpis, blackcarpis trofėjų nuo 28, blutegai 40, commonas trofėjus 20, o blutegas 30. Tai va, šitiem kas nežinot ir kam įdomu yra sužinot. Ir štai kibi man kažkurios girdėjau, man rodos, ant vidurinės meškerės, bet nesu įsti... Jo, ant vidurinės. Kažkas tai kliovino, toj pamatysim, kasgi čia per žuvis, jeigu neužkips. Bet aš turiu tokią nuotą, kad aš labai mažo, nes... Vos dziupt. Apaim normaliai nenori. Nu jo, ar paliko. Nu, nieko nepadarysim. Jo, manau, pažiūrėsiu biškelį, pažiūrėsim, kad čia kero pagausiu, jei kažką didesnį kirsiu, parodysiu, o taip, tai eisim viskai per žuvį ir pažiūrėsim, nu, ką uždirbsim. Viskas, matot, jau rytas, pabaiga. Žiūrėkit, ką pagau. Tai buvo blek karpis, 4,8 kg. Pasibaigė man jau ir pava, dabar jau ant galo čia belenkokį dedu, bet kol kas tik tai mažiukai kimba. Va, kelis jūs turiu, sunaudoju, kad pas mane inventoriu negulėtų. Jei čia pas mane šiaip labai daug, ko visko yra, ko nenaudoju, tiesiog gulė, tai, na, va, susinaudos ir... Mažiau turėsiu. Tai va, eisim dabar jau žuvį parduot, pasižiūrėsim, kiek čia bus to silverio. O, žiūrėk, kibimas ant pirmos, kaip bražiai užlinkė. Čia apšė va, bepuo, užmestą matot. O, komu karpius. Nu va, super. Super. Einam, pasižiūrėsim, kiek tu. 5,9. Okei. Okay. Okei. Koko, krašpoilį. Randam. Tak, koko, kad būtų. Štai, viskas, dabar galime eiti parsiduot žuvį, pasižiūrėsim, kiek čia uždirbsim. Irgi ne. Begama gulų, viskas galim sukti, šiaip tai čia yra visiškai, jau mat, palip pats poną, va. Jau šopas matosi. Labai arti ir labai patogu. Tai, tas yra superinis dalykas, štai. Jam ir per 40 minučių uždirbau 237 silverio. Nu, mat, spotas pats yra tikrai aktyvus, aišku. Nu, galima būtų didesnius kabliukus užsidėti, tada turėtume dar geresnį didesnių žuvų kibimą. Jeigu būčiau 3 meškeres ant 16 rėjas, tada būčiau tikrai daugiau uždirbęs. Vat man, pats kliovas, tai tikrai geras, 40 minučių, 39 žuvis. O dėl tų karpių, tai man karpius daugiausiai spėjai davė. Ai ne, amūras. Trečia vieta bus, ne? Ketvirtoj. Nu, parduodam žuvį. Štai, iš jį pagaunam karpių. O taip, tai šitam bildu bus tiek. Ačiū, kad žiūrėjot. Galite prisijungti į Discordą. Nu, ir aprašymą po video. Jei kas norit, tikrai prisijunkit.
Ir susimatysim kitam epizode. Žvyną ir iki.